Labas vakaras. Sveikinuosi su jumis trečiadienį spalio 9 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Seime Prano ir Jono Butkevičių kūrybos darbų paroda. Klausimas dėl Rimkų pirminės sveikatos priežiūros centro perkelimo. Gali išaugti komunalinių atliekų tvarkymo mokestis. Dalyvaukite Europos profesinių gebėjimų savaitėje. Seime Prano ir Jono Butkevičių kūrybos darbų paroda Lietuvos kunigaikščiai tėviškės spalvų fone. Seimo pirmuose rūmuose vitražo galerijoje atidaryta Prano ir Jono Butkevičių kūrybos darbų paroda Lietuvos kunigaikščiai tėviškės spalvų fone, skirta Baltijos kelio 30-mečiui. Ekspozicijoje pristatomi Prano Butkevičiaus drožinėti bareljefai Vytis, Švitrigailo su bajorais, Vilniaus legenda, Aušros vartų Madona, jo ir sūnaus Jono tapybos paveikslai. Pranas Butkevičius, tapytojas medžio drožėjas, gimė Angirių kaime Kėdainių apskrityje. 75 metais išėjęs į pensiją apsigyveno Dumsiuose Jonavos rajone. Čia gyvendamas visiškai atsidavė menui, tapė paveikslus, drožė kryžius, koplytstulpius, medžio skulptūras. Jo kūriniai eksponuojami 11 personalinių parodų. Darbų yra privačiose kolekcijose Suomijoje, Švedijoje, Lenkijoje, Estijoje, Latvijoje, Armenijoje. Prano Butkevičiaus sūnus Jonas Butkevičius tapytojas, profesorius, technikos mokslų daktaras, keliautojas, apkeliavo daugiau kaip 70 valstybių 5 kontinentuose, įkopė į Kilimandžarą, Montblaną ir daugelį kitų viršūnių. Tapyboje remiasi modernistų tradicijomis. Pastoziniais potėpiais tapo ekspresionistinius paveikslus, jo darbai paremti kontrastų dermėmis. Man paveikslas turi skambėti, sako Jonas Butkevičius. Paroda Lietuvos kunigaikščiai tėviškės spalvų fone vitražo galerijoje eksponuojama iki spalio 15 dienos. Ją apžiūrėti galima penktadieniais atvirų durų valandų metu nuo 11 iki 15 valandos. Vėl keliamas klausimas dėl Rimkų pirminės sveikatos priežiūros centro filialo perkelimo į kitas patalpas. Jonavos rajono savivaldybės meras Mindaugas Sinkevičius pirmadienį susitiko su rajono tarybos opozicijos atstovais. Susitikimo metu keltas klausimas dėl pirminės sveikatos priežiūros centro Rimkų mikrorajono filialo perkelimo. Anot opozicijos, Rimkų filialas įsikūręs privačiose patalpose, už kurias mokamas nemenkas nuomos mokestis ir siūlo savivaldybei išnaudoti savo turimas laisvas patalpas Jonavos mieste. Pasak vicemero Eugenijaus Sabučio, kuriam ir pavesta nagrinėti šią situaciją, klausimas nėra naujas, bet sunkiai išsprendžiamas. Tas klausimas pavestas, bet tas klausimas man nėra naujas ir aš to klausimu dirbau jau, kai prieš tai buvau mero pavaduotoju, kai buvau meru ir dabar jis man nenukritęs iš kažkur tai. Klausimas ne naujas, klausimas neiškeltas opozicijos, o žinomas mums visiems senai, kadangi Rimkuose Jonavos pirminės sveikatos priežiūros centras turi savo filialą, kuriame registruota nemažai Rimkų gyventojų ir nebūtinai Rimkų gyventojų. Jie ten eina, patalpos nėra labai geros, nėra ypatingai gerai pritaikytos, visi žinome, kad jos yra antrame aukšte, ypatingai sudėtinga, jeigu esi neįgalų žmogus tenai patekti. Ir taip, patalpos priklauso ne poliklinikai tiesiogiai, ne savivaldybei, patalpos yra naumojamos iš privataus asmens ar privačių asmenų. Tai yra jau ne pirmą dešimtmetį šitą situaciją tęsiasi, tačiau opozicija, kaip visada pasakiusi A, turėtų pasakyti ir B. Tai ieškoti patalpų yra vienas dalykas, bet turėti patalpas yra kitas dalykas. Mes ne pirmus metus žiūrime, jeigu turėtume laisvų, tikrai tą padarytume, bet laisvos patalpos tai dar nereiškia, kad poliklinika arba gydymo įstaiga gali įsikelti bet kurias laisvas patalpas. Sveikatos apsaugos ministerija ir ministras yra išleidęs ne vieną teisės aktą, kaip turi būti įrengiamos sveikatos priežiūros paslaugos. Tai ar tai būtų ligoninė, ar tai būtų greitoji medicinos stotis, ar tai būtų šiuo atveju pirminės sveikatos priežiūros centras, kuriame dirba šeimos gydytojai, kuriame yra įvairios laboratorijos ir panašiai. Tai yra labai daug sudėtingų ir daug kainuojančių reikalavimų. Ir šiuo metu Rimkuose, mes jau kalbame apie Rimkus, jeigu opozicija sako Jonavoje ieškoti, tai Jonavoje ne bet kur reikėtų kelti, nes čia yra būtent Rimkų filialas ir būtent Rimkų žmonėm, Rimkų mikrorajono žmonėm.
Todėl imti ir iškelti Rinkų mikrorajono PSPC filialą kažkur tai iš Rinkų, na irgi nebūtų logiškas sprendimas, vien turint kažkur tai kitur laisvas patalpas. Šiuo metu Rinkuose savivaldybė tiesiogiai laisvų patalpų neturi. Mes galime, aišku, bandyti fantazuoti, kad turime buvusi darželį Gandriuką, tai yra chemikų 136 pastatas, kuriame galbūt galime pafantazuoti, jog ten yra kažkur tai laisvų patalpų ir galime iškelti, įkelti Rinkų filialą. Tačiau susidurėme su tuo, kad laisvų patalpų tenai nėra, tenai yra labai daug nevyriausybinių organizacijų, tenai yra ir Jonavos Viltis, tenai yra ir socialinių paslaugų centras. Ir tada tokia būtų dilema juos kažkur tai iškelti ir įkelti polikliniką. Tai, na, nemanau, kad tai racionalu ir logiška, tačiau šalia chemikų 136 pastato stovi, na, vadinkime ją taip ir anksčiau vadinome jį boilerinę, visi žinome, ką tai reiškia. Tuo anksčiau tenai buvo įkurta parduotuvė, irgi atsimename. Šiuo metu jau ne pirmi metai tos parduotuvės tenai nėra, patalpos stovi nenaudojamos. Tačiau patalpos nėra tiesiogiai priklausančios savivaldybės, priklauso Jonavos šilumos tinklam. Taip, Jonavos šilumos tinklai gali išnuomoti tas patalpas. Tačiau esminė kliūtis, ir mes apie tai ne kartą esame kalbėję įvairiuose lygiuose, daugiausia aišku su pirminės sveikatos priežiūros centro direktorė, kad įsikelimo kaštai yra tikrai labai dideli, kadangi tai ne tik tai higienos reikalavimai kaip tokie, remontų reikalavimai, patalpų dydžių, įvedinimų ir taip toliau, tačiau tai yra ir neįgaliesiam įrengimas labai brangus yra. Ir lygiai tas pats parkavimo problema, kadangi šalia turime ne vieną daugia būti, o kaip žinome, į PSPC atvažiuoja žmonės daugumą su automobiliais, tai irgi galvojame, kad na, nepasitenkinimo tikrai būtų. Todėl šiuo metu rimtai svarstyti vien tik tai, kad na, kažkam nepatinka, rimtai svarstyti reikia visus dalykus. O pagrindinis dalykas, dėl ko kol kas neperkeliame, tai kad yra didžiulės finansinės investicijos. Mes tikrai tą na, žiūrėjome, ta prasme, ne visai tiksliai, kadangi vien skaičiavimas tai irgi yra investicija. Ta prasme, jeigu reikėtų pasiruošti projektą, tai tikrai kainuotų ne vieną tūkstantį eurų. Tai vien jau preliminariai žiūrint, tai tikrai būtų ne viena 100 000 eurų. Tai šiuo metu mokama suma, na, opozicija jai vardino ten gal berods 1,5 000 eurų. Tai, per mėnesį? Tai, žinokit, tai yra opozicijos įvardinta suma, jeigu aš tiksliai atsimenu, tai gal aš klystu. Tai palyginus su investicija kelių šimtų tūkstančių, 300 000 ar 400 000 į patalpas, kurias galėtume paruošti, tai na, reikia pagalvoti, ar tai tikrai apsimokėtų. Kadangi tai būtų investicija ne iš įstaigos lėšų, įstaiga tikrai negauna lėšų kurti savo filialus arba statyti savo filialus. Įstaiga gauna lėšas iš valstybinės ligonių, iš teritorinės ligonių kasos būtent savo veiklai vykdyti, o ne pastatams statyti. Tai būtų mokesčių mokėtų pinigai kainuotų. Tai kad tokį įsipareigojimą padaryti, tai reikėtų ir atsiklausti, aišku, rinkėjų visų pirma ir mokesčių mokėtų. Tai kol kas tokių indikacijų didelių mes neturime. Ir neturime didelių nusiskundimų, tai aišku, nusiskundimas kol kas yra didžiausias iš opozicijos. Tai aš nesakau, kad jis yra neteisingas, nesakau, kad jis yra blogas, nesakau, kad jį nereikia atsižvelgti, į tai reikia atsižvelgti, bet ką noriu pasakyti, jog tai nėra naujas klausimas, tai nėra iš kažkur tai kilęs klausimas vakar, klausimas yra ne vienerių metų ir ne vienerius metus apie tai galvojama, bet tą perkelimą, kaip ir noriu labai tvirtai pabrėžti, labiausiai apriboja tai didžiulės finansinės investicijos. Kitas dalykas, jeigu Rinkuose na, turėtume tikrai tinkamų tam patalpų, tai ir galėtume padaryti, bet vienintelės galbūt galimai tinkamos patalpos, tai vat, būtų taip tą vadinama boilerinė. Na, yra Rinkuose ir kitų boilerinių, bet jos yra dar blogesnėme stovyje, negu mano minėta. Tai galvoti apie tai, kad na, vien tik tai nuomos mokestis lemia didžiulės išlaidas, tai tikrai nėra teisinga, nes na, turime pagalvoti, kad nemažai įmonių įstaigų ir organizacijų dirba ne savo nuosavose patalpose, o nuomotose patalpose ir finansiškai tai labiau apsimoka. Tai siūlau vis tiek, galvojant apie tai,
ar reikia ar nereikia naujų patalpų, įvertinti visus aspektus, o ne tik tai, tą aspektą, kad šiuo metu patalpos yra nuomojamos. Tai aš teisingai supratau, vienas pagrindinis minusas Rimkų filialo, ne, yra tik tai tie, kad neįgalėjai negali patekti, nes nėra lifto antram aukšte. Na ir galimai dideli nuomos mokesčiai, taip išeina, nes turbūt vis tiek jau viskas kaip ir įrengta, kabinetai, laboratorijos. Taip, taip, tai aišku, žinot, mes galime įsivaizduoti, kad jeigu Rimkų filialas turėtų naujas patalpas, tos patalpas būtų, tarkime, būtų dvigubai didesnės, galbūt ir šeimos gydytojų tenai būtų daugiau, galbūt tenai prisirašytų daugiau Rimkų gyventojų ir jiem nereikėtų eiti į jau patį Žeimių gatvę esantį, patį centrinį, taip vadinamos poliklinikos pastatą. Tačiau, aišku, visa tai yra tik tai jau išvedžiojami tokie, nes šiuo metu savivaldybė Rimkuose tikrai neturi patalpų. Tai yra tai, ką mes išgirdome, sutikime su opozicija, kad atlaisvėjusių daug patalpų, tikrai opozicijos nariai, matyt, nėra gerai susipažinę su esama situacija ir nežino visko iki galo. Matyt, nežinau, kas lemia, bet turėtų ateiti turto skyrių ir pasidomėti iš tikrųjų esamomis patalpomis. Tai esamos patalpos, visi gyvename Jonavoje ir puikiai žinome, kas yra Rimkų mikrorajonas. Tai yra naujos statybos mikrorajonas, kuriame didžiąją dalį sudaro daugiabučiai. Toliau yra dvi mokyklos, kurios yra užpildytos ir, mokyklose tikrai niekas nerenginėja pirminės sveikatos priežiūros patalpų. Toliau yra, kaip ir minėjau, buvęs Gandriuko darželis, kuris yra taip pat užpildytas. Toliau yra taip tos vadinamos boilerinės, kurias jau minėjau, kad jų pakeitimas į kitą funkciją tarnavimo, tai tikrai kainuotų labai daug pinigų ir milžiniškas investicijas. Na ir viskas, ir yra toliau privatus pastatai, privačios parduotuvės, tai beje, reikia paminėti, kaip pamenate, ne taip senai buvo renovuojamas prekybos centras Dobilas, tai lygiai taip pat su Asta Sivulovine, su pirminės sveikatos priežiūros centro direktorė, mes lankėmės tenai, žiūrėjome galbūt irgi išsinuomoti, galbūt pigiau būtų išsinuomoti patalpas, bet susidurime su tą pačią problemą, kad įrengimas sveikatos priežiūros patalpų reikalauja labai didelių pradinių investicijų, kadangi yra labai griežti reikalavimai jų įrengimui. Kada šiuo metu turimos patalpos, kol tu juose esi, tų reikalavimų neprivaloma vykdyti. Tokie yra kol kas teisės aktai. Tai kol neprivaloma vykdyti, vis tik yra daug pigiau ir ekonomiškiau juose būti. Aš tikrai neteigiu, kad jos yra nuostabios, kad jos yra geros, kad jos yra patogios, jaukios ir panašiai. Tikrai su juose lankėsis ne kartą ir mano vaikas yra juose, kaip čia pasakyti, prirašytas, priregistruotas ir tikrai jos nėra tokios geros ir patogios, tačiau įvertinus visus ypatingai ekonominius aspektus, tai kol kas jos yra tokios, kokios yra. O patalpos, jeigu tokios atsirastų, tikrai tinkamos, tai čia yra pirmas dalykas, kurį mes svarstytume. Jonavos pirminės sveikatos priežiūros centro direktorė Asta Sivolovienė pasakojo, kad šį klausimą ji taipogi kėlė eilę metų, tik pradėjusi dirbti užimamose pareigose. Tačiau ekonomiškai naudingas sprendimas taip ir nerastas. Direktorė teigia, kad patalpos esančios Kulviečio gatvėje 8A tikrai nėra patogios. Jos nėra didelės, šildomas elektra, nėra prieigos neįgaliems pacientams pakliūti pas medikus antrajame aukšte. Galima guostis tik tie, kad savomis jėgomis remontuojami kabinetai prideda šiek tiek jaukumo, o nuomos mokestis nesikandžioja. Nesiekia 400 eurų per mėnesį. Rimkų filialas pavasaris skaičiuos 17 metus, kuomet glaudžiasi privačiame pastate. Čia darbuojasi 3 šeimos gydytojos, 3 slaugytojos, vienas asmuo procedūrinėme, vienas registratūroje ir nepilnu etatu valytoje. Rimkų filiale registruota daugiau nei 3000 pacientų. Jonaviečiams gali išaukti komunalinių atliekų tvarkymo mokestis, teigiama, kad net apie 10%. Kauno regioninio atliekų tvarkymo centras nuo kitų metų norėtų didinti atliekų tvarkymo taip vadinamų vartų mokestį. Klausimą dėl naujo tarifo nustatymo planuojama teikti svarstymui ir artimiausiame Jonavos rajono tarybos posėdyje.
Vartų mokestį norima didinti apie 50%, o tai reiškia, kad Jonavos savivaldybėje taikomų komunalinių atliekų tvarkymo mokestis gyventojams augtų apie 10%. Į Jonavą pakviesti Kauno regioninio atliekų tvarkymo centro vadovai ir jų konsultantai išsamei pristatyti šį klausimą ir paaiškinti mokesčio augimo priežastis tarybos nariams bei visuomeniai. Todėl visi kviečiami į susitikimą su atstovais. Pristatymas vyks šių metų spalio 14 dieną 16 valandą Jonavos rajono savivaldybės Jeronimo ralio salėje. Kviečiame aktyviai dalyvauti ir išgirsti atsakymus ir rūpimus klausimus tiesiogiai iš komunalinių atliekų tvarkytojo. Mokyklos kviečiamos dalyvauti spalio 14-18 dienomis vyksiančioje Europos profesinių gebėjimų savaitėje. Bendrojo ugdymo ir profesinės mokyklos kviečiamos prisijungti prie spalio 14-18 dienomis visoje Europoje jau ketvirtąjį kartą organizuojamos Europos komisijos iniciatyvos Europos profesinių gebėjimų savaitė – Wet Week. Ši iniciatyva suteikia unikalią progą švietimo ir mokymo tiekėjams, pilietinės visuomenės organizacijoms, valstybinėms institucijoms, verslo organizacijoms ir plačiai visuomeniai susiburti ir kartu pasidžiaugti protingu sprendimu rinktis profesinį mokymą, įgyti meistro įgūdžių, turėti gerą darbą ir didesnės įsidarbinimo galimybės. Aktyviausiai šią iniciatyvą Lietuvos institucijos buvo įsitraukusios 2017 metais, kada žemėlapyje buvo užregistruota net 80 veiklų. Mokymosi gerų rezultatų ir mokymo gali pasiekti tik tai tada, kai pats tobulėji. Vykome Erasmus Plus programos projektą Tarptautinis mobilumas – galimybė tobulėti. Mus priėmė Slovenijoje, jie turi savo puikų restoraną ir tokią nedidelę kavinukę miesto botanikos sode. Mokiniai, keturi virėjai ir aš atlikome praktinius darbus. Ir mes 2 savaites dirbome restorane, o kitas 2 mokyklas valgykloje. Būtent stažuotėje aš labai ištobulinau savo įgūdžius kulinarinę prasme. Tas visas pjaustymas labai patobulėjo, suvokimas, anglų kalbos žinias, daug naujų receptų atradome. Na, kiekvieną kartą, kai išvažiuoji į naują šalį ir susipažįsti su jos kultūra, ypatingai patiekalų gaminimo tradicijom. Po to tuos gebėjimus ir įgūdžius pritaikom mokymo procese. Pats įsimintiniausias dalykas – tai įgyjimas pasitikėjimo savimi, nes vis tiek nauja vieta, darbo, žmonės, bendravimas užsienio kalba. Dalyvauti programuose tikrai labai naudinga ir mokytojui, ir mokiniams. Mokiniams pasikeičia darbo sąlygos užsienyje, tai vienoje virtuvėje padirba, tai kitoje, tai irgi yra labai svarbu, įgūdžiai įgaunami, tobulinam anglų kalbą, tikrai labai daug sužino kulinarijos paslapčių. Aš savo draugams patarčiau, nes tai labai išeina vieni gerą. Viskas tobulėja, žinias, bendravimas, išmintis. Stažuotės metu aš vykau į Prancūziją, į Nanto miestą. Mes ten praleidome 4 savaites. Pirmos 2 savaitės buvo kaip ir pažintinės su jų mokykla, kaip jie mokosi, kaip jie būtent tą profesiją moko. 3-4 savaitę mes gamyklose atlikom praktiką, įgavom žinių. Patobulinau tikrai su profesija susigūdžius, įgavau naujų žinių apie profesijos subtilybės, ko gali prireikti, kaip reikia mąstyti tam tikros situacijose. Supratau, kad tikrai mūsų profesija nėra kažkokia antrarūšė, nes ten būdami matėme, kad tikrai esi geras specialistas, tikrai reikalingas ir jų yra prašoma Lietuvoje, nes jų yra mažas kiekis, ypač gerų specialistų. Mes grįžome ir antro kurso pabaigoje mums direktorius pasiūlė mokyklos, kad mes galime dirbti 3-ame kurse pagal pameistrystės programą mašinų gamykloje Astra. Ir būtent tai, kad mes buvom užsienyje, stažuotėje, tai tikrai juos paskatino mus priimti, nes jie suprato, kad tikrai esame geri darbuotojai, kurie nori dirbti, o ne šiaip tai gauti pinigus už nieką. Buvo noro važiuoti. Tuo pačiu bijau, kad gali nepavykti, bet grįžęs supratau, kad tikrai viskas pavyko, tai tikrai labai verta ir tikrai siūlyčiau kitiems. Šiuo metu Europos profesinių gebėjimų savaitės tema – profesinis mokymas visiems – įgūdžiai visam gyvenimui.
Taip pat daug dėmesio bus skiriama suaugusiųjų mokymuisi ir įtraukčiai. Sveiki, esu Meda, mokiausi kirpėjos profesiją ir šiuo metu dirbu kirpėja. Pasinaudojau programą Erasmus Plus ir apie ją sužinojau iš savo dėstytojų. Stažuotę atlikau Latvijoje, Rygoje, Style & Mode mokykloje ir ten buvau 3 savaitės. Išvykti į stažuotę progą gavau besimokymą Vilniaus verslo paslaugų profesinio rengimo centre. Pradžioje šiek tiek turėjau dvejonių, aišku, buvo baisu vis tiek išvykti į kitą šalį. Viskas labai lengvai išsisprendė ir sutikau važiuoti. Esu Rūta Misiūnaitė ir šiuo metu dirbu pramogų banke esančioje salėje Vakaris administratorių. Prienų profesinio mokymo centre 2016 metais įgijau sekretoriaus profesiją. Besimokant, mokytojai mus informavo, kad yra galimybė išvažiuoti į stažuotę, tai aš užpildžiau paraišką. Stažuotė vyko Maltoje 3 savaitės Belavista viešbutį. Labiausiai įsiminė akimirką, kai važiavome į teatrą šukuoti flamingo šokėjų. Buvo labai gera žiūrėti, kaip šokėjas lipa ant scenos tavo šukuosinam ir šoka. Tai tiesiog labai geras jausmas. Stažuotė davė pasitikėjimą savimi, padėjo išeiti iš komforto zonos, suteikė daugiau patirties, patobulinti savo įgūdžius, tiek profesinius, tiek kalbos. Tapau drąsesnė, žinias pagilinau, tiesiog jaučiausi laisviau. Didžiausia nauda turbūt ta motyvacija, kuri tikrai išvažiavus į užsienį tave paskatina kažką veikti daugiau grįžus. Iki stažuotės šioje pačioje vietoje dirbau 3 metus padavėję ir grįžus. Aš papasakojau, kokį darbą tenais atlikau, parodžiau savo taip pat rekomendaciją direktoriui ir jis man pasiūlė dirbti administratorės darbą čionais. Įgijau labiau pasitikėjimo, renkantis darbą. Manau, kad darbdaviai atsižvelgė į tai besidarbinant, žiūrėjo, kad atlikau stažuotę Rygoje ir manau, tai kažkiek pliusų pridėjo. Tikrai patarčiau dalyvauti ir vykti ir nebijoti, nes visada yra gerai išeiti iš savo komforto zonos ir sužino daugiau, įgyti daugiau įgūdžių ir tikrai dar norėčiau vykti ir vyksiu dabar į kitą stažuotę Maltoje. Tik viskas bus kiek ilgiau, 3 mėnesius, tai šiek tiek baisoka, bet manau, viskas bus labai gerai. Norintis dalyvauti Europos profesinių gebėjimų savaitėje, kviečiami registruotis internete ec.europa.eu. Tai gali būti, pavyzdžiui, karjeros dienos bendrojo ugdymo mokyklose, kurių metu pristatomos įvairios profesijos, seminarai ar konkursai profesinių mokyklų mokiniams. Galima registruoti visus su profesinio mokymo viešinimu susijusius renginius, vykstančius nuo 2019 metų rugsėjo mėnesio iki šių metų pabaigos. Pildant anketą būtina nurodyti iniciatyvos pavadinimą, trumpą aprašymą, preliminarų dalyvių skaičių. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis ketvirtadienį. Ketvirtadienis bus drėgniausia šios savaitės diena. Nemažai lietaus klius ir dieną, ir naktį. Saulės spinduliai pro tankius debesis skverbsis labai sunkiai. Debesuota naktį bus gana šilta, atvės tik iki 6-11, o dieną vyraus 10-13 laipsnių šiluma. Šiandien tiek informacijos jums parengėme. Dėkuoju už dėmesį, kviečiu pasimatyti rytoj įprastu metu.